dviguba. Dieva, aš girdžiu tas jau. Dieva, dviguba. Dieva, žiūrėdama tas jau. Let's go! Gerai, į priekį, gerai. Rankom daugiau, biškai. Ranka, ranka, kuoj, gal. Gerai. Neduok atstumą, valdė. O, gerai. Ja, va, rankom daugiau, biškai. Maja, valdė. 15 sekundžių, ne? Tai vešau. Jeva, į priekį, ne. Leisime tada. Ranka ir čiūda. Priekį, valdė. Dabar! Gerai. Maja, Java. 10 sekundžių. Kečiau. Maja, paskutinė. Java, davai. 10, Java. Galą padaryk, Java. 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 Tatami vyresnių rėmėjų dėmesiui. Kovotojai, kurie kovojo ir užėmė prizines vietas, po kovų turi būti surinkti nuo tatamio ir kartu su teisėjo nueiti atsiimti apdovanojimą. Dar kartą.